Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Jonas ir mes apžvelginėjame Rocket Arvo klaviatūrą. Taigi turime tokią labai labai gražią pakuotę. Šičia su klaviatūra turime dėžutę, kurioje yra dar viena dėžutė. Atidarę tą dėžutę, pagaliau galime rasti ir daiktą, kuris mus taip labai ir domina, tai yra pati klaviatūra. Matom, pati klaviatūra yra žymiai mažesnė negu įprastinės ir tiesiog atitinka būtent tokį patį dydį, kaip ir yra pavaizduota ant pakuotės. Tiesiog identiška yra. Taip pat dar dėžutėje turime kažkokią knygelę su dalykais, tai yra Rocket ID card, kuri yra naudojama prisijungimui prie internetinės Rocket svetainės ir ten galime rasti daug įvairiausių dalykėlių, wallpaperiai, profesionalių žaidėjų tipsai ir panašūs dalykai, taip pat čia kažkokie eksperimentai, daugiau eksperimentų, įvairūs paveikslėliai, žodžiu, iš tikrųjų tiesiog nieko įdomaus, taigi tą knygutę galime padėti į šoną. Taip pat dar čia turime ir Rocket Installation Guide. Tai yra kaip prijungti jūsų klaviatūrą į USB lizdą, nes matyt, ne visi žmonės sugeba tai padaryti šiais laikais. Ir visos funkcijos, kaip ir kur reikėtų naudoti tą klaviatūrą. Taip, toliau turime diską, dar šiais laikais tokie dalykai naudojami ir būtent jame yra driveriai. Yra manualas ir yra Rocket Stuff, tai pavadinti, tai yra įvairūs wallpaperiai, įvairūs video sukurti, parodantys, kaip kūrė tą klaviatūrą ir kokius kryžiaus kelius visi žmonės ją darantys perėjo. Taip, dabar galbūt apie pačią klaviatūrą daugiau. Tai iš tikrųjų klaviatūra turi daug įvairiausių mygtukų ir yra šiek tiek kitokia negu įprastinės, kur būna. Tai matome, kad visų pirma yra ji kur kas mažesnė. Tai yra vien dėl to, kad būtent rodiklių mygtukai yra perkelti šalia skaičių ir tiesiog juos galima naudoti pasirinkus tam tikrą maudą, kurį randame klaviatūros kampe ir paspaudę tą mygtuką galime pasirinkti arba būtent skaičių klaviatūrą arba tą vadinamą gaming mode, kuriame jau turėtume tas rodiklės valdyme. Taip pat klaviatūroje yra 5 makro mygtukai. Mūsų, pavyzdžiui, galva Artojas labai labai pyko, kad šita klaviatūra neturi media buttons, kurių kažkodėl reikia. Ir juos galima tiesiog pasidaryti, paprasčiausiai naudojant tuos makro mygtukus, kuriuos galima prisijungus prie klaviatūros per settings būtent savo kompiuteryje nusistatyti, kad naudotų vieną arba kitokią funkciją. Tai iš tikrųjų yra labai patogu gaminant, nes jeigu pabandytume naudoti klaviatūrą, tai tiesiog labai patogiai pasideda ranka ant QWERTY ir tu tuos visus makro mygtukus pasieki labai paprastai su savo nykščiu. Taip, kokie dar šios klaviatūros pliusai? Didžiausias pliusas yra tai, kad pati klaviatūra yra kompaktiška, tai ypač pravartu keliaujant į įvairius LANus, dalyvaujant įvairiose renginiuose ir kai reikia kažkur ją vežtis, tai iš tikrųjų ji telpa į bet kokią kuprinę, priešingai negu kitos milžiniškos klaviatūros, ypač, tarkim, galėtume kaip pavyzdį paminėti Razer, tai yra jos kur kas didesnės. Ši klaviatūra taip pat yra šiek tiek ir keista, nes F mygtukai, visi funkcijų mygtukai yra išdėstyti gan keistai, tai prie jų, jeigu juos naudojate, reikia labai ilgą laiką, kol priprasti. Aš, pavyzdžiui, jau mėnesį laiko kaip naudoju šią klaviatūrą ir vis dar nepripratau prie tų F mygtukų. Toliau, šioje klaviatūroje, kaip minėjau, yra tas gaming modas, kurį įsijungus veikia arba rodiklės, arba skaičiai. Kadangi man dažnai tenka naudoti tiek rodiklės, tiek skaičius vienu metu, tai iš tikrųjų sukelia gan didelių nepatogumų ir vis perjunginėjant tą maudą, tiesiog jeigu kažką reikia atlikti labai greitai, ypač gaminant, tai tiesiog nespėjai to padaryti. Ir kiekvieną kartą, kai reikia perjungti, tu ieškai to maud mygtuko, nes ir prie jo reikia priprasti, o jis yra kampe. Klaviatūra be abejo turi ir tos pakeliamuosius mygtukus, kurie šiek tiek paaukština ją. Tai iš tikrųjų padaro patogesnį tą naudojimą. Šiaip principe klaviatūra yra labai patogi rankai, bent jau man iš tikrųjų tiesiog prilimpa prie rankos, mygtukai spaudosi
taip pat labai patogiai, iš tikrųjų jaučiasi reakcijos laikas pakankamai geras, nes tik paspaudus mygtuką jis iš karto atšoksta, ne taip kaip būna kartais su kitomis, ypač senesnio modelio klaviatūromis, kad tu tiesiog jauti, kad reakcijos laikas yra kur kas trumpesnis. Taigi šiaip pačios Arvo klaviatūros kuriems atrodo pasisekė įvykdyti pagrindinę jų taikytą funkciją, tai kaip jie ir mini, pagrindinė šios klaviatūros funkcija yra pats kompaktiškumas. Tai kaip jau minėjau, tikrai yra maža klaviatūra. Taip pat dar jie mini, kad jie turi uždėję va, tokios gumites ant kitos klaviatūros pusės, kad jo tikrai neslystų ir iš tikrųjų ir šitas gumites jiems pavyko uždėti ir tikrai klaviatūra nebent labai pasistengus. Jau tik tai pajudės nuo jūsų stalo, tai iš tikrųjų nesukels problemų didelių geiminant. Kalbant apie makro mygtukus, šie trys mygtukai iš tikrųjų yra patogioje vietoje, tačiau ketvirtas ir penktas mygtukai net neįsivaizduoju, koks žmogus galėtų naudoti būtent numpad'e esančius makro mygtukus. Nelabai įsivaizduoju, kam tai būtų reikalinga. Šioje klaviatūroje iš viso yra 97 mygtukai ir jie sutalpinti tikrai gerai. Taigi, apibendrinant šią klaviatūrą galėtume rekomenduoti žmonėms, kuriems pastoviai trūksta vietos ant jų stalo ir iš tikrųjų tikrai tas pagrindinis pliusas ir tampa, kad klaviatūra yra labai kompaktiška ir tilps bet kur ir bet kada. Taip pat tai yra tarpinis variantas tarp laptopinės ir tarp normalios kompiuterinės klaviatūros, nes būtent mygtukai nėra visiškai iššokę, jie yra vidutiniame aukštyje būtent, ne taip kaip nešiojamose kompiuteriuose jie būna visiškai įkritę į vidų, o normaliose klaviatūrose būna pakankamai iššokę. Gaminimui klaviatūra ši yra tikrai nebloga, ypač jeigu žaidėjas dažnai keliauja po įvairius renginius, lamparčius, turnyrus, tai pagrindinis pliusas, kaip jau minėjau ne kartą, tai kad jie jums tilps visur. Tačiau pasigendama tam tikrų funkcijų, kaip mūsų Artojas ir sakė, jam trūksta labai media buttons, taip pat tas mode perjunginėjimas tarp įvairiausių, tarp tų dviejų gaming ir paprasto režimo iš tikrųjų yra šiek tiek erzinantis. Na, o klaviatūra keliaujantiems gameriams tikrai yra geras variantas, tačiau sėdint namuose ir visą laiką sėdint prie savo asmeninio kompiuterio, galima būtų paieškoti ir kažko kito. Čia buvo Žaismo DNR, aš Jonas ir mes apžvelginėjame Rocket Avo klaviatūrą.